kaip reikėtų žaisti gynyboje. Čia gražus Vingelio perdavimas. Dzūkijos penketukė, ką tik aikštelėje pasirodė ir Džeimsas Liujisas. Gražus Žydrūno kelio perdavimas Adamui Lopetai. Nesistengiant to padaryti, išmušti kamuolį, Lopetą blokuoja skučio metimą, bent jau iki šios akimirkos. Žydrūnas Kelis labai jaučia kamuolį, labai jaučia atakas, metimus, jų staigų greitį ir labai staigų kamuolio išmetimą, ypač Šarūnas Vingelis. Dėl to irgi sunku stabdyti jį, Karolis Babkauskas. Kelis, koks staigus, Žydrūnas Kelis ir Tomas Urbanas dabar jau tykojo. Alytaus Dzūkijos komandos įžaidėjas Ragauskis, perdavimas, kurį atlieka Vingelis iš toli, 3 taškai baudos aikštelėje. Štai čia gražu Žydrūno kelio perdavimas, to vidu išležo ir štai kaip finišuoja. Kibio kovų žaidė Meksikoje, žaidė Suomijoje, rungtyniavo Liuksemburge, čia perima kamuolį Karolis Babkauskas, vejasi jį. Šių taškų deficitą Žydrūnas Kelis pamato Adamą Lopetą. Žydrūno kelio aikštelės matymas yra kažkoks tai juvelyrinis. Jau 6 rezultatyvūs perdavimai kelio sąskaitoje. Tautvido Šležas iš viršaus. Vienas prieš vieną, vėlgi per visą aikštelę Žydrūnas Kelis. Ta kamuolį galima sakyti ir surado, pribėgęs ten, kur jis atšoko. Labai gražus, kad čia vidurio linijos taisyklė nepažeista, 5 sekundės. Liujisas, reikia apsiginti aikštelę šeimininkam, bet Liujisas turi kitą poziciją.